išgyveno tos savo įsimintinus ir sėkmingus metus. Čia Matosas tušti vartai lygų. Skrėjo marškinėliai nuo Matoso kūno, bangos ir gali taip pat lekia sveikinti komandos žaidėjų. O Renato Matosas nori triukšmo. Gargždų banga lygina rezultatą. Na, iš niekur susikurta proga, kuri pasibaigė to, kad Renato Matosas pelno savo pirmąjį įvartį sezone. Supalankė. Čia nuošalės irgi nėra, Matošas smūgis ir 2-0. 2-0 Renato Matošas, gal atrodė, kad ir ne visai sėkmingai susistabdė kamuolį, bet visa tai tik atrodė ir Kauno Žalgiris gauna dar vieną skaudų smūgį, o šelsta Tigrų ekipa, žiūrim, čia nuošalės, nors ir Rudi Nilsonas rodo, kad nuošalė, bet nėra, Matošas dar pasistabdo kamulį, rikošetas nuo Stiveno tiko ir kamuolys skrieja. Veiksmai gynybos, gynyba Renato Matošas šiandien tiesiog sunkiai sulaikomas, dabar kairiuoju kraštu, geras perdėmas, smūgis iš oro ir 3-0. 3-0, Davidas Lukošius, o Gargždai šiandien negailestingi. Baudžia Kauno Žalgirį už menkiausią klaidelę. Vėl ataka kairiuoju kraštu. Puikiai ten sužaidžia Renato Matušas. Perdavimas Lukošius iš oro. Atrodo ne pats stipriausias smūgis, tačiau labai klastingas Deividas Mikelionės kamuolį lies. O Norvilas bėga į greitą ataką. Ten tarsi labai norėjosi perdavimo. Matosas. Kamuolys lieka žaidime, Kasparavičius 2-0, štai toks Julius Kasparavičius sugrįžimas po traumas. Vos porą minučių jis praleido aikštėje ir štai Julius muša įvartį, beje, tai yra pirmasis jo sezono įvartis šiame A-lygos sezone. Na, jis ir gali atsistoja, ploja Kasparavičiui, dar kartą pažiūrėkime pakartojimą. Matosui pirmojų bandymų pasižymėti nepavyko. Tačiau jis kamuolį sugebėjo pasi... 16 metais buvo pakvietęs šį žaidėją į rinktinę ir tik vėliau nutikusios sveikatos problemos galbūt pristabdė jo karjerą. O čia vienas vienas. Graži ataka iš tikrųjų Renato Matosas meistriškai išpildė šį smūgį, beje ir dešinė koja pelnytas įvartis, kas nėra labai būdinga Renato Matosui. Čia ir Ignui Venskui galima duoti šiek tiek pagirų ir temperuots Karolius Urbaitis atmetė kamuolį.